Apie šias tai galiu pasakyti taip, norint laimėti reikia pataikyti. Nepataikėm, nežinau kaip laimėjom. 61 taškai mes laimėti, tai nepamenu tokių rungtynių, man toks krepšinis nepatinka. Aišku, vyrai dirbo, kovojo, man patinka, kaip jie kovojo iki galo, nes nesiseka, bet vis tiek nenulinko tos rankos ir gynybos kelias kartus pakeitėm ir aš labai džiaugiausi, ypač dideliai žmonėm ir tai Pauliuko šiek tiek tokiu pozityvesnio žaidimo ir Džono didelio, vienas prieš vieną niekas į ten neapžaidinėjo. Gražu žiūrėti, tai man daugiau suteikia pasitikėjimą, kad galima visus žaidėjus išnaudoti. Tai kiek svarbus toks taškas namuose, kai atrodo, kad varžovai pirmavo 30 minučių šiandien, turėjo ir plius 12, bet vis tiek sugebėjo tai, rasti jėgų. Sakau, tokia negražiai pergalė, bet kaip visi jau čia kartoja, kad geriau negražiai žaidžiant laimėti, negu gražiai pralaimėti. Tai kiek svarbi, labai svarbi. Labai svarbi. Tai čia yra tokie konkurentai, kur visi taip kalba ir jie žaidžia dabar tokį užtikrintą krepšinį. Čia tos komandos ir kausės, taip sakysim, viduriukas ar ten play-offai, dėl play-offų. Taip kad namuose reikia laimėti prieš visus. Stengtis. Reikia stengtis ir laimėti. Kur jūs matot pagrindinės tas pergalės priežastis? Kaip sakot, pačiam neaišku, kaip nugalėjot su 61 tašku, bet kaip manot, kas lėmė šiandien? Tiek mes laisvi metę metimų nepataikėm, tiesiog nemalonu žiūrėti, bet gal jie irgi įklimpo toj mūsų gynyboje. Mes ir taip bandėm gintis pasikeisti. Aš sakiau, mes bandėm gerinti gynybą treniruotėse, nukentėjo polimas. Nu, matyt, neina iš kart dviejų dalykų pataisyti. Tai džiugios, kai vyrai dirbo, kovojo iki galo. Jūsų komandos garsėdavo kaip polimo komandos, bet šį sezoną turi tokią labiau gynybinę komandą. Tai čia nuo pavardžių, nuo krepšininkų priklauso, ar jūs norit daugiau, kad ši komanda gintų? Aš nesu, dar kartą pakartosiu, atsiprašau, kad pertraukiau, bet aš suprantu tą klausimą. Aš nesu treneris nei kažkoks polimo, kur gynybos nesupranta, ar dar kažkaip nekreipia dėmesį. Į viską kreipiam dėmesį. Bet daugiausiai žaidi tokį krepšinį, kuris tau duoda persvarą. Jeigu tu turi pataikančius pernai, mes veržiamės, metam, mes atakuojam, mes aleiupus metam, dėl to, kad buvo tokie žaidėjai. Dabar taip neišeina. Tai aišku, reikia kovoti dėl tos pergalės, tai mes pabandėm kelis kartus šitas gynybas pakeitalioti, net ne šiose rungtynėse, jau anksčiau. Ir pasirodo, kad mes galim neblogai gintis. Tai čia grinai dėl žaidėjų savybių, neturim tokių auksarankių, kur galėtume išleidinėti ir mesti iš 8 metrų, reikia dirbti jodai gynyboje. Kalbant apie pačią rungtynių pabaigą, labai graži gera ataka, ten tik kur būtis nepataikė, ar toks ir buvo planas, viskas taip, pavyko, kaip taip ir turėjo būti. Ir tas atkovotas kamuolys ir Zore išprovokuota pražanga, buvo užtikrintas, kad pataikys bent vieną baudą? Buvau, jisai tikrai gerai pataiko, jisai pataikė šiandien tritaškai, va, kolega už nugaros stovi, jisai ateina, būna treniruotėse, tai jisai mato, jis iš tikrųjų pataikė, toksai minkštas metimas, jis su to bėgimu ten sunkiau jam, bet pataikyti jis gali. Bet pačioje rungtynių pradžioje, atrodo, nebuvot labai patenkintas tuo aukštesniu penketu, gan greitai išleidot tokį nestandartinį penketą su keturiais kūrėjais, tokiais nedidukai žaidėjais, ko taip, nepatenkintas, kad mes nepataikėm nieko, nėjo polimas visai, taigi turime ten tų pataikančių ir Pauliukas, ir Arminas buvo geroj kondicijoje čia kitų tokių bėdų, kur buvo iškritę dalis komandos, tai turime mes gerų žaidėjų ir normaliai žaidėm ir žaisim ateityje, tiesiog reikia, turim mes kas pataiko, turim, bet dabar tokio pasitikėjimo trūksta, sakau, tai lygos bėdos buvo užpolę, tai truputį išmuša. Kaip vertinat apskritai gynybą prieš Vailį, nes per pirmas kelias minutės surinko 8 taškus, po to kaip ir atrodo sėkmingiau sekėsi stabdyti jį? Tai kaip paskui gynėmės, tai patenkintas, kaip pradžioj, ne? Kalbant apie jūsų ketvirtą numerį, atrodo, kad buvo tikrai akcentas žaist prieš Deividą Gailių. Kiek buvo tas planas šiandien svarbus? Taip, mes pačią pirmą taką, jeigu pamina, tai pradėjom būtent prieš Arminą, nes Gailius išėjo žaist ketvirtų numerį. Nu, jis taip gan švelniai sužaidė, bet paskui Paulius įsijudino ir sužaidė gerai. Tai ieškom, kur varžovų tos silpnesnės vietos, taip bandom žaisti, taigi nenorėsiu kaktą sienos pramušti. Ir varžovai pataikė 6 baudas iš 15, tas pats Vailį prametė 7, kiek padėjo šiandien jums tai nugalėti? Nu, čia ne naujiena, jisai nepasižymėdavo tom pražangom, tai dažnai taip darom, mes sakom,
kad treneriai dėl ko nepatenkinti, kad nepadarom pražangų. Nepadarom ant to žmogaus, kuris blogiau meta, arba kada komanda dar turi tą, kaip čia vadinasi, bonusinį, dar pražangą gali daryti ir bus nemetomas ir nepadarom. Meta ten dar kažkokį ten tritaškį, imituoja. Tai čia labiausiai pyksta. Tai jeigu mes dabar suprantam, kad jis blogiau metė baudas ir vis ramiau tai bauduojam, kad jis tik tai nemestų į krepšį, tai yra geresnė gynyba, negu kad buvo pradžioje. Čia kaip ir vyram Rubinai pasakiau, turbūt vienas geresnių mūsų rungtynių, kas liečia gynybą per pasnius gal mėnesį, gal daugiau. Ir turbūt vienas blogiausių rungtynių, kas liečia pataikymą. Tai reikia aišku pasveikinti, noriu Šiaulių komandą su pergale. Nes vis dėlto, kaip be būtų, ieškojo to žaidimo, surado kažkokias tai gynybos sistemas. Nebuvo lengva mums jas apžaisti, kažkur tais rizikavo, jų rizika pasiteisino ir laimėjo rungtynės gale. Tai čia to noriu pasveikinti. O pas mus, nu, sunku kalbėti, kai yra tokie skaičiai prie pataikymo procentų. Kuo aiškina tokius procentus šiandien? Jeigu žinočiau aš atsakymą, tai būtų labai lengva. Iš tikrųjų galvojom, gal kažkur vėl grįžti į savo treniruočių visus procesus, galvoju, gal kažką ne taip kažkur tais padarėjai, tai čia spręsimės šitos dalykus viduj. Bet tikrai manau, kad, nežinau kaip iš šono, bet manau, kad turėjom tikrai nemažai laisvų metimų, kurie paprasčiausiai neįkrito šiandien. Ir aišku, būtų pataikymas, kai tu praloši per vieną metimą, tai tie dalykai, nu, manau, gaunasi lemtingi. Girdžiūnas šiandien prametė viską, visus šešis tritaškius, bet rungtynių pabaigoje vis tiek atrodo, tikėjot juo, bent jau pats atakavo. Ar tai buvo planas Girdžiūnui? Matot, aš buvau turėjęs vienas rungtynės, kur irgi jis labai buvo prastai žaidė, būtent su Prienais išvykoje, bet jisai lemiamų momentų mus labai, labai stipriai truktelėjo. Ir tai yra vis dėlto žaidėjai, kuriais tu pasitiki, kurie vis tiek žinai jų stipresnės, silpnesnės pusės ir ką jie gali, ir reikia jais pasitikėti. Tai čia manau, taip. Taip, galbūt dabar aiškus lengva smerkti gale, kai taip atsitiko, bet dėl to vis tiek tu turi galvoti apie tai, ką žaidėjas sugeba geriausiai, ko nesugeba galbūt. Taigi Girdžiūnas mūsų vis dėlto, žinai, individualiai yra vienas geresnių žaidėjų, tai prie Svičiolo gynybos, tai tie saizo situacijos yra vienas iš jo žaidimų ir aš manau, aš jo toliau pasitikėsiu. Kalbant apie tą bangavimą, atrodo, ir turėjot plus 12, po to vėl buvo perėmė iniciatyvą ketvirtam kelny, bet taip ir varžovai vis priartėjo ir galiausiai nulaužė rungtynes. Kuo aiškinat būtent tas bangas šiandien? Sunku dabar taip greitai pasakyti, iš tikrųjų, galbūt aš tikrųjų ten, sunku iš tikrųjų, negaliu tiksliai, tai aišku, viskas priklauso nuo gynybos sistemų, iš tikrųjų, kai toliau mes turbūt sunkiausiai prisitaikėm prie jų Svičiolo gynybos, kai jie iš tikrųjų išėjo aukštą sudėtim ir pasidarė, kad po krepšių pas mus galbūt nebuvo tos jėgos, su Vailiai, ką mes susikurdavom po krepšių, į paprasčiausią laiką bauduodavo, jo pataikymas šiam baudu buvo labai prastas, teko žaisti galbūt be jos į tą jėgą po krepšių tokia mum, kur duodavo, bet lemiamais momentais kažkaip ir kitų žaidėjas tai prameta baudas, nori turėti geriau pataikantį žaidėją. Tai galbūt mes praradom kažkiek tais tą žaidimą į vidų, bandėm iš perimetro, perimetrės irgi nepasiteisino, tai čia tokios. Bet aš nemanau, kad kiekvieną dieną bus taip pat. Aš kažkaip vis tiek tikiu, kad pas mano komandoje yra neblogų metikų. Paprasčiausiai tas šiandien tokia diena. Tai manau, kad kitą dieną gali būt, kad bus atvirkščiai ir paprasčiausiai ta pati sistema gali veikti. O kas atsitiko su Vailiai baudom irgi ne tą dieną, nes 12 iš 14 buvo su Alytaus klubu, šiandien pataikė tik vieną iš 8. Jeigu aš turėčiau atsakymus į šitą klausimą, jis nėra blogas baudų metikas, tikrai mes ir nemažai dirbam per treniruotės ir neblogai pataiką paprasčiausiai jau ateina. Tai ne pirmą dieną, buvo kažkada irgi, kad buvo 6-0, jeigu neklystu, ar 8-0 buvo. Tai, bet nu, šiandien taip atsitiko, tai baudus, nu, kartais yra taip, kartais yra kitaip. Malmonė nebuvo, kiek kentėjo šiandien dėl to ketvirto numerio, nes matėm, kad varžovai bandė gana dažnai atakuoti Deividą Gailių. Tai čia normali situacija, tad tu žaidė lengvesnių penketų, tada tavo pranašumas po krepšių kažkiek tai sumažėja, jie bandė atakuoti į vidų. Bet sakau, dėl gynybos aš daugiau mažiau tikrai esu patenkintas. Galbūt keli momentai tik tais buvo, kur mes tikrai dar pirmoji pusėje neturėjom būdų iki bonuso, kur galėjom iš tikrųjų galbūt sustabdyti keletą priešininkų atakų. Buvo dar ir lygtais trečiam ketvirtį momentas, kur galima buvo išnaudoti, tai va, galbūt tik dėl to, bet dėl viso kito, tai vyrai, manau, gynyboje tikrai darė didžiulį darbą šiandien. Matas Vaitkų statistika gal nespindi šiandien, bet atrodo, kad buvo vienas kertinių žaidėjų toje atkarpoje, kai atrodo, jau varžovai buvo kaip ir pabėgę, bet leido jums laikytis, kaip vertinat Vaitkaus šiandien darbą. Aš aplamai Vaitkaus žaidimą tikrai vertinu visą sezoną teigiamai. Galbūt dar tas jaunas žaidėjas neturi tokio visiško dar pasitikėjimo. Vis dėlto galvoju, kad tai yra jaunas žaidėjas ir kažkur tai galbūt reiktų dažniau gal jį įleisti.
Bet faktas, kad žaidė, kad Matas įrodinėja, kad jis tikrai yra vertas būti iš toj komandoje ir manau, tikrai ateityje bus tik geriau ir geriau, tikiuosi bent jau taip. Kalbant apie rungtynių pabaigą, ar nustebino Šiaulių ataka, nes atrodo, kad viskas kaip ir pavyko, tik neįmetė Arminas Rubutis, o po to, ko pritrūko kovoje dėl kamuolio? Gavosi, kad taip, ten jie tokį padarė kirtimą, kurio galbūt iš tikrųjų nesitikėjo mūsų mano žaidėjai, ten teko eiti į pagalbą, o kai eini į pagalbą, tai kažkas lieka laisvas, tai Dagorė paprasčiausiai atsikovojo kamuolį ir bandė užsibaigti, kad privertėm bauduot. Atsitinka, bet faktas, kad mes turėjom turėti pasunę ataką, kuri pasibaigė klaida gaila tik tais va šitoje vietoje. Kiek apmaudu pralaimėjus tokias rungtynes, kur ir turėjot plus 12 ir šiaip atrodo, kad ilgą laiką pirmavot ir buvo galimybė laimėti svečių areną šiame? Nu, tai kaip ir paklausti, ir atsakysiu, apmaudu. Tai ką daugiau, kas daugiau belieka, nu, tik tais ką reikia persižiūrėti rungtynę, susižiūrėti savo klaidas kaip trenerio, komandos klaidas, taisyti ir eiti toliau, čia kitokio kelio aš nematau.